Nors, kaip sakė Einšteinas, žmogaus vaizduotė yra beribė, bet ateivių iš kosmoso klausimų patiriame rimtų sunkumų. Holivudo filmai mus įpratino prie ištįsusių veidų, ilgų galūnių, prasto charakterio, kurį mums iš kitos galaktikos atgabena su plotapilvės skraidančios lėkštės. Šiuo klausimu išsiskiria Stanislavo Lemo mokslinės fantastikos romanas Soliaris. Jame prašyta nežemiškos gyvybės forma yra ne kokia nors atskira būtybė ar organizmas, bet visa planeta pati savaime, kartu ją gaubiantis bekraštis ir mąstantis vandenynas. Ar tokia gyvybė galėtų egzistuoti, kol kas sunku pasakyti. Tačiau šiandien mokslininkai beveik įsitikinę, kad visatoje esame ne vieni. Tokios planetos, kurios sukasi aplink kitas žvaigždes, vadinamos egzoplanetomis. Jas labai sudėtinga išvysti net ir galingiausių teleskopų pagalba. Šiandien žinoma jau virš 4000 tokių planetų. Jos sukasi ne tik apie Saulės tipo žvaigždės, bet ir apie pulsarus, žvaigždės milžinės ar mažasias raudonasias nykštukes. Pavyzdžiui, viena iš vos keletos į mūsiškę panašių egzoplanetų vadinama TOI 700D. Savo dydžiu ji primena Žemę. Planeta skrieja aplink nedidelę, palyginus šaltą žvaigždę nykštukę TOI 700. Lyginant su Saule, šios žvaigždės masė sudaro tik 40% Saulės masės, o temperatūra jos paviršiuje perpus mažesnė. Nors TOI 700D neprimena Stanislavo Lemo aprašyto vandenyno, ši egzoplaneta nuo savo žvaigždės nutolusi tokiu atstumu, jog mokslininkai gali pagrįstai manyti, kad jos paviršiuje galėtų teliuškuoti vanduo. Tačiau kodėl ieškodami gyvybės mes pirmiausia akcentuojame vandenį? Skystas vanduo yra būtinas bet kuriai mums iki šiol žinomai gyvybės formai. Todėl ten, kur vanduo, knibžda ir gyvybė. Tačiau negalime atmesti galimybės, jog kitose planetose gyvybės pagrindas kitas. Pavyzdžiui, įmanoma, jog kažkur toli tai yra silicis, o ne anglis kaip Žemėje, o mūsų taip vertinamas vanduo kažkur kitur yra tiesiog nuodingas. Gyvybės visatoje paieškos procesas primena kosminę medžioklę. Pirmiausia, reikia susikurti atskaitos sistemą, gerai pažinti žvaigždes, tada sukurti įrankius, kurie leistų atrasti egzoplanetas. Galiausiai, iš atrastųjų atsirinkus perspektyviausias jas kuo išsamiau ištirti. Kaip galima numanyti, egzoplanetų paieškai astrofizikai pasitelkia teleskopus. Tačiau tiesiogiai pamatyti apie tolimą žvaigždes besisukančių planetų beveik neįmanoma. Lygiai taip pat, kaip nebūtų įmanoma pastebėti mažytės vaisinės muselės tupinčios ant galingo žibinto. Tad sugalvoti net keli būdai planetoms aptikti. Remiantis vienu iš dažniausiai naudojamų, mokslininkai stebi žvaigždes ir matuoja jų šviesį. Jei aplink žvaigždę skrieja planeta, tranzito metu jai judant tarp žvaigždės ir stebėtojo, žvaigždės šviesis sumažėja. Planetai praskriejus pro šalį, šviesis vėl išauga. Tai vadinama tranzitų metodu. Jis leidžia ne tik aptikti egzoplanetas, bet ir apskaičiuoti jų dydį. Savo dangaus lopinėlį tyrinėja ir Vilniaus universiteto astrofizikai antžeminių žvaigždžių tyrimus atliekantys Molėtų observatorijoje. Kiekvienam tiriančiam teleskopui pagal jo dydį yra sudaromas objektų sąrašas, o stebėjimų rezultatai vėliau analizuojami viename centre. Įdomu tai, jog prie vienos iš egzoplanetų besisukančios aplink V391 Pegasi žvaigždę atradimo prisidėjo lietuvis daktaras Rimvydas Janulis. Molėtų observatorijoje stebėdamas V391 Pegasi jis suprato, jog dėl jos šviesio kitimo yra kalta būtent aplink šią žvaigždę besisukanti egzoplaneta. Šiandien galime būti tikri, kosminė vienatvė mums negresia. Bet akivaizdus ir kitas dalykas. Mūsų pusbroliai iš kitų egzoplanetų greičiausiai bus tokie nepanašus į mus, kad reikės lakios vaizduotės ir išlaisvinto žvilgsnio, kad juos pastebėtume ir atpažintume. Ar žinai, kad šią vasarą Vilnius taps fizikos sostinė? Tarptautinė fizikos olimpiada Liepos 17-25 dienomis.